Sveiki. Norėčiau pasidalinti ir tiesiog pakalbėti su jumis apie tai, kaip buvau išgelbėtas. Tai yra labai svarbus dalykas žmonėms, nors iš tiesų mažai kas susimasto apie šiuos dalykus šiais laikais. Ir aš buvau kažkada vienas iš tokių, kuris negalvojau apie amžinus dalykus ir aišku gyvenau šiame materialiame pasaulyje materialiais dalykais. Ir buvau susidomėjęs materialiais dalykais. Ir aišku, jau šiais klystkeliais, kaip dabar daugelis ėjo. Ir alkoholis gyvavo mano kelyje. Ir nikotinas žalojo mano sveikatą. Daugelis dar tokių dalykų, kaip tas begalinis savanaudiškumas ir piktumas ir pavydas. Įvairiausių dalykų, kurie net nematomi. Ir galbūt derėtų paklausti, ar yra toks žmogus žemėje arba chirurgas, kuris galėtų išoperuoti ir pykti, ir susierzinimą, ir vaidus, ir pavydą, savanaudiškumą begalinį. Kaip matote, tai yra tokia tema, kuri iš tiesų liečia daugelio žmonių gyvenimus. Ir todėl norėčiau tiesiog papasakoti, kaip gali pasikeisti gyvenimas ir kaip pasikeitė mano gyvenimas. Turėjau draugą, su kuriuo mes bendravome, ir jis buvo labai religingas žmogus. Nes aš buvau vadinamas tą liaudiškai tariant arba šiaulietiškai parmazonu, tiesiog žmogus, kuris neturi dievo. Mes bendraudomės ir, kaip sakoma, vyrai išgerdavome kartu ir niekad nebuvo jokių kličių. Aš buvau iš tų žmonių, kurie laikui bėgant pradėjau vis daugiau naudoti alkoholį, negalėjau susitvarkyti dėl rūkymo su savimi, nes būdavo mesdavau rūkyti ir po metų kitų vėl pradėdavau ir kada mano vaikai sakydavo, tėveli nerūkyk, negerk, sakydavau, va, tuoj mesiu, bet vis tiek viskas iškildavo ir kaip jūs žinote, dabar vėlgi žmonės švenčia gimtadienius, įvairias šventes ir be alkoholio neapsieina, netgi vaikų gimimą pažymė alkoholiu, Kristaus gimimą pažymė alkoholiu. Velykas, per kurias mes prisimename viešpatės prisikėlimą, mirtį, palaidumą, prisikėlimą, taip pat žymė alkoholiu. Taip kad verta susimastyti ir žmonės kartais galvoja, kad jie gyvens amžinai. Galbūt net derėtų pamastyti ir apie tai, kad žmogus 20 metų mokosi, vėliau aukštojo mokykloje vėl kažkiek metų mokosi, vėliau dirba galbūt 40 metų tam, kad užsidirbtų pinigų, kai bus pensijoje, galbūt 10 metų jis gyvens, geriausiu atveju 20 metų gyvens. Tai vertėtų pamastyti, kokia prasmė yra šiame gyvenime. Ar galbūt susimastyti turėtume apie amžinybę. Ir man teko sutikti žmogų, kuris pasikeitė mano akise, mano draugas, su kuriuo kartu, kaip jau minėjau, ir išgerdavome. Ir jis man sako, aš susiradau naują gyvenimą su Kristumi, aš įsimylėjau žmoną, vaikus, aš va štai ruošiuosi mesti rūkyti, kaip man buvo, man tai buvo aktualu, kadangi aš pats rūkėjau ir negalėjau to padaryti, negalėjau mesti. Žmonės iš tiesų, matote, koduojasi, paskui vaikšto ir negali pabėgti nuo tų minčių, o kas bus toliau. Nori mesti rūkyti, tai renka visokias, eina pas visokias žolininkės, užkalbėtojas, kerėtojas ir taip toliau. Ta įtampa didžiulė. Ir aš buvau vienas iš tokių, kuris norėjau daryti gerai, bet negalėjau. Ir štai dabar tas mano draugas sako, žinai, sako, aš savo žmoną iš naujo įsimylėjau, vaikus, aš naują gyvenimą pradėjau. Dievas keičia mano gyvenimą. Man labai buvo keista. Ir aš netikėjau tokiais sentimentais, man tai buvo sentimentalu. Jis, aš sakau, va, mano žmona tikinti, ji daug žino. Sako, imk naują testamentą, parvežk jai dovanų, atvažiuokit į mano gimtadienį, nueisim į pamaldas, atšvęsime gimtadienį. Parvažiavau namo, žmonai sakau, sukinėjau, pirštą prie smilkinio ir sakau, tam mano draugui kažkas negerai su proteliu. O jis sako, žinai ką, nusiramink, negali taip žmogus pasikeisti per pusę metų, kažkas atsitiko jo gyvenime. Kągi, važiuojam, pažiūrėti. Na ir mes nuvykome į jo gimtadienį, nustebau, kad nuėjome ne tą religijos nereiginga ta bažnyčia, bet nuėjome į krikščionių evangelikų bažnyčią, kurioje pastorius pasakė pamokslą, gėdojo jie,
Mano žmonai taip pat užkliuvo, kodėl mukelės nėra ant kryžiaus. O jie sako taip, sako, Kristus yra nukryžiuotas, buvo nukryžiuotas, bet jis prisikėlė, jis yra gyvas, kam jį vėl kryžiuoti. Taip, logiška. Ir daugelį ten įvairių klausimų, bet aš laukiu tos linksmosios dalies ir man labai buvo nuostabu, kada mes nuvykome į restoraną, niekas nenaudojo alkoholio, tik aš vienas. Bet buvo pokalbis, gražus pokalbis, linksmas pokalbis ir 13 žmonių ir tai buvo iš tikrųjų nuostabu. Ar jūs matėte gimtadienį be alkoholio? Aš nebuvau matęs. Ir labai man buvo keista, kada vienas jaunas vaikinukas iš Vokietijos sako, man, kada mes kalbėjomės, kodėl jūs tokie pikti Lietuvoje, kodėl jūs vienas kitą graužėte, kodėl jūs be šypsenų. Ir aš tada jam sakau, nu va, mes darbo neturime, mes turime daug problemų, begalės įvairiausių dalykų, slegiamus. O jis taip žiūri mane ir sako, o gal dėl to, kad čia širdie neturite Kristaus. Ir žinot, ką aš pagalvojau, kad jis, ką čia tas jaunas vaikinas gali mane mokyti gyventi. Ir galvojau, be pigų jam gyvena Vokietijoje, tai todėl jam viskas labai gerai. Bet kada mes parvykome pas mano draugą, jis sako, Stasy, ir tu turi ramybę savo širdyje. Ir aš pirmą kartą nulenkiau savo išdidžią galvą ir pasakiau, kad neturiu ramybės. Aš visą laiką galvojau, kad viskas sukasi tik materialų gyvenimą. Pastatau namus vaikam, superku mašinas, automobilius tos, ar ne, ir tada prasidės gyvenimas. Bet aš žiūriu, kad po 12 bendro gyvenimo metų, tos po 12 metų jau leidžiasi mūsų tas gyvenimas žemyn. Jau atsiranda daug problemų, kurių negalime išspręsti. Ir tas draugas sako, žinai ką, sako, nuvažiuok paklausyk į Kauną, į Kauną paskaitų apie Dievą. Tai man tas labai buvo keista, aš niekada nebuvau girdėjęs tokių dalykų, paskaitos apie Dievą. Davė adresą Krikščionių Evangelikų Baptistų bažnyčios, mes nuvažiuojame, vėl važiuojame namo, žmona sako, žinot, sako, žinai, sako, važiuojam už 2 savaičių tą paskaitą, važiuojam pažiūrėti, labai įdomu. Ir mes vėlgi už 2 savaičių susiruošėme į tą bažnyčią, atvažiavome, daug žmonių, visi tokie patenkinti, laimingi, ten buvo 40 metų laikoma druska toje bažnyčioje, žmonės savo jėgomis suremontavo ją, išpuošė ir tas misionierius iš Čikagos atvažiavęs tiesiog mums pasakoja tai, kas buvo jam aktualu ir vėliau tapo mums kasdienybė. Jis sako, ar jūs turite ramybę su Dievu? Jūs galvojate retsikiais, nueinate į bažnyčią, jūs padarote Dievui malonę? Ar jis sako, bet iš tiesų, ar yra jūsų širdyse ramybė? Ar jis ištraukia iš alkoholio, iš narkotikų, iš nikotino, ar ne? Ar davė jums ramybę dėl to savo naudiškumo begalinio, dėl to pykčio, dėl susierzinimo, dėl vaidų, dėl visko? Ir aš sėdėjau pirmą kartą ir galvojau, ne, aš neturiu tos ramybės ir aš nieko neturiu, aš esu tuščias. Ir tas žmogus sako, žinot, ateikite dabar ir atsiprašykite Jėzaus. Nes Jėzus sako, ateikite pas mane visi, kurie vargstate, esate apsunkite ir aš jūs atgaivinsiu. Va štai dabar, sako, jūs ateikite asmeniškai ir atsiprašykite jų. Nulenkite savo išdidumą, sako, nes jūs savo nuodėmėmis jį prikalėte prie kryžiaus. Ir man tas nulenkite savo išdidumą mane paveikė. Aš galvojau, kažką reikia daryti. Man jau buvo 35 metai ir aš vis galvojau, kas rytoj? Nejaugi aš gyvensiu toje tuštybėje visą gyvenimą. Ir tada tas žmogus sako, aš jums negaliu nuodėmių atleisti. Nei vienas žmogus pasaulyje negali jums atleisti nuodėmių. Ateikite asmeniškai, atsiprašykite Jėzaus. Kaip yra sakoma, atgailaukite ir atsiverskite, kad būtų jūsų nuodėmės išdildytos ir kad nuo viešpatės veido ateitų atgaivos laikai. Tai mane labai tas palietė dėl to, kad aš taip norėjau tuos atgaivos laikų. Ir dabar aš manau, kad daugelis jūsų, štai kurie žiūrite šiandieną į mane, daugelis norite ramybės, daugelis laukite tuo atgaivos laiku. Čia yra vienintelis kelias. Ir Jėzus sako, aš esu vienintelis kelias tiesa ir gyvenimas. Per mane galite ateiti pas tėvą. Taip, kad tas žmogus mums sakė tiesą. Ir aš patikėjau tą tiesą. Aš paėmiau žmoną už rankos. Pirmą kartą gyvenime nulenkiau savo išdidžią galvą ir sakiau, Jėzau, aš esu nuodėmingas žmogus, ateik į mano širdį, atleisk visas mano nuodėmes, pakeisk mano gyvenimą, padaryk mane tokį, kokį tu nori matyti. Tai buvo ta atgailos malda, kurią reikėtų jums taip pat
padaryti, jeigu jūs norite turėti ramybę savo gyvenime. Bet svarbiausiai, kad jūs turėtumėte ir amžiną gyvenimą. Aš tikiu, jeigu aš numirčiau, aš turiu amžiną gyvenimą. Ne dėl to, kad aš už jūs geresnis, bet dėl to, kad aš pasitikiu Jėzumi, kuris sako, kas turi Jėzų, tas turi gyvenimą. Ir tada mes grįžome, po šitos atgailos mes grįžome į namus kaip ant sparnų. Tiesiog nuo širdies nukrito didžiulis nuodėmės akmuo, kuris slėgė mane 35 metus. Gal jūs šiandien ant mirties lenkščio, gal jūs šiandien ant savižudybės lenkščio, jums ypatingai reikia Jėzus. Gal jūs šiandieną depresijoje, gilioje depresijoje, kaip dabar yra įprasta sakyti, jums reikia ypatingai Jėzus. Gal jūs šiandieną esate alkoholio liūne, jums reikia ypatingai Jėzus. Gal paprasčiausiai jūs šiandieną negalite mesti rūkyti, nors tai daugelį religijų neskaitoma kaip nuodėmė ir tai nieko blogo, bet jums reikia Jėzus. Jeigu norite kažką padaryti dėl savęs ir neturite jėgų, jums reikia Jėzaus. Mes labai džiaugiamės, kad apieėmėme Jėzų. Aš mačiau žmoną, kurie atgailavo. Aš mačiau daugelį jaunų žmonių, kurie atsiprašė Jėzaus, kurių gyvenimai pasikeitė. Mano draugo gyvenimo pavyzdys mane privertė ateiti prie Jėzaus. Nors aš niekada nebuvau tikintis. Ir aš galvojau, kad aš esu kaip visi geri žmonės, nieko neišprievartavau, nieko nenužudžiau ir taip toliau, ir taip toliau. Bet Jėzus myli visus. Šiandieną Jėzus sako, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate apsunkinti. Nesvarbu, ar tu ką nors esi nužudęs, ar tu ką nors esi išprievartavęs, tu gali ateiti pas Jėzų ir susitaikyti su Dievu. Tai yra svarbiausias žingsnis gyvenime. 20 metų, kai esu įtikėjęs, nuo 91 metų, ir nei vienos dienos neteko man gailėtis, kad aš esu su Jėzumi. Labai norėčiau matyti Lietuvą išgelbėtą. Labai norėčiau jūs, mėlėjai, matyti išgelbėtus, kurie ateitumėte ir sakytume ačiū, kad papasakoju šitokį dalyką. Te laimina jūs Dievas ir te padeda jums eiti jo keliu.